Pamokos tema – apskritimas, jo spindulys, skersmuo, styga, lankas. Šį kartą pradėsime apskritimo bei skritulio temą. Apskritimu vadinama aibė erdvės taškų vienodai nutolusių nuo vieno taško, kuris vadinamas apskritimo centru. Tas atstumas nuo centro iki bet kurio apskritimo taško vadinamas apskritimo spinduliu. Taip vadinama ir atkarpa jungianti centrą ir bet kurį